Labas vakaras, du tave žiūrovai. Labas vakaras visiems laidos merginos prie vairo gerbėjams ir neatsitiktinai mūsų montuotojas dabar taip tiš, uždeda muzikėlę iš filmo Gladiatorius. O kodėl? Todėl, kad už mūsų stovi tikras gladiatorius. Įspūdingas automobilis, įspūdingo dydžio automobilis ir įspūdingas jo savininkas, kurį norime šiandien pristatyti, tai yra mūsų laidos gerbėjas. Tikriausiai. Nerijus. Nerijus. Aš tai raudonas, nes gėdijos. Ne, dar ne tiek raudonas, viskas gerai. Nerijau, išskirtinis automobilis mėgsti, ar dėl ko šis būtent? Nu nežinau, man jisai pasirodė toksai tikro mačo mašina. Mačo? Mačo. Tai save ir laikai mačo. Nu, sakykim. Sakykim tai. Aišku. Kas sužavėjo tave šiam automobilyje? Kodėl šitas? Kodėl ne Jeep Wrangler, mažesnis, galingesnis? Man jo bagažinė patinka. Bulvių maišas telpa patogiai. Ir vežioji realiai naudojas, ar ne? Jo. Jo, filmuojasi ir yra rimti reikalai ir tikrai gal ir filmavimuose dalyvauja šis automobilis, ne? Jo, kaip tik šiandien buvom, dalyvavom. Tai toks, nesakyčiau, nemačiau, o gangsterio automobilis jau virto šis. Galima sakyti ir taip. Ir iš tikrųjų vadini kaip nors šį automobilį slapta ar ne? Namuose. Nežinau, gal ir negražiai, bet gladierką vadinam. Gladierką. Kokios funkcijos ar kažkie funkcionalumai labiausiai patinka šiam automobilyje? Kas sužavėjo? Ko gero bekelė. Daugiau niekas. Nu. Ne per didelis bekeliai? Wrangleris geriau, aišku, bet man darbo atžvilgiu šitas patogiau. Tiesiog. Ilgoms kelionėms nerekomenduoju. Nepatogu? Labai. O, prašau, kaip sąžiningai iš karto žmogus atsako. Tai jo, važiavom su šeimyna iki Amsterdamo, tai vaikus žiūrėti galę, kaip jie sėdė, buvo gaila iš tikrųjų. Nes labai stačiai ar dėl ko? Jo, tu praktiškai negali nei atsiremti, nei atsilenkti, tiesiog atsėdi kaip ant taburetės ir viskas. Priekyje žmonėms tai viskas tvarko, jo tenais muziką užsileidai ir tai gali važiuoti, bet gale tai nepavydžiu. O kam rekomenduotum? Ūkininkam. Ūkininkai, ne? Ūkininkam. Nu, aš manau, kad jiems tikrai patogiai. Nu ką, Nerijus man atidavė raktelius šiai dienai. Kaip miela. Priekis tai nesmarkiai skiriasi nuo Jeep Wrangler, kurios mes jau bandėm, Jeep Sahara, irgi labai panašu. Man didžiausia įspūdį iš tikrųjų kelia tai, kad kamera turi savo purkštuką, kuris nuplauna ją. Man tai yra įspūdingas ilgis, nusakyk, ką nori, bet tu pažiūrėk, kokio jis ilgio. Oh yeah. Kiek čia paskaičiuojam, kiek metriukų? Kiek Monikų telpa? 1, 2, 3, 4. 5 ir jaučiu 5 gal net su trupučiu. Ir žinau, gamintojas deklaruoja dėl durelių, kad jos yra identiškos kaip Jeepo Wranglerio, vien tam, kad jeigu atsitiktų kažkas arba reikėtų durelės pakeisti, kad nereiktų ieškoti specialiai gladiatoriaus modelio, tai tinka ir Wrangler. Bet įdomiausia yra tai, kad visose šitose Jeepuose durys tiesiog išsiema. O kam jos vasara? Kam tas kondicionierius, ne? Tokiuose automobiliuose dažniausiai būna metalinis koks nors dangtis arba labai toks iš karto kaip celofankė, o čia medžiagytė, kuri va brauki ir matas lašių, kai kad lyjo. Bet vis tiek viskas kaip saugiai, tu nebeatidarysi jo. Žinau, kad tu turi atidaryti pradžiai bagažinę, jeigu nori tai padaryti. Taip. Tada turi atlenkti. Taip. Ir jeigu nori, tada... Ir timptelti už virvutės. Ir vinioj iki galo. Tai vinioj. Patemk už virvutės. Ne viskas taip paprasta. O, viskas čia labai paprasta. Šiaip jo, labai paprasta. Ta prasme, moteriškė mažo ūgio susitvarkytų laisvai. Jo, ir viskas čia atsiranda. Ir viską atvinioja. Ir va čia yra rozetė, kurią įjungti gali priekyje, kad jinai pradėtų veikti. Tiesiog yra mygtukas, kur tu paspaudi ir jinai pasidaro veiksnė. Na taip, gali elektrinę kepsninę pasijungti va, savo. Kol esi pagrobtas, žodžiu, gali telefoną pasikrauti. Taip, jeigu net reiktų, aš manau, gal net ir pralyčiau. Nežinau, nebandyti šiandien, bet gal visko gali būti. Sveiki atvykę. Mano augis yra beveik 1,80 m, Monikos. Mano 1,69 m.
Tai va, tokia ūgio žmonėm, vietos čia užtektinai, man jau taip sakyčiau, nu dar yra tos vietos, bet kažkaip morališkai labai spaudžia vien dėl to, kad aš matau va tokį va vaizdą, va taip, nes čia yra kolonėlė, kuri man užtenka tą vaizdą, va, ir yra šviesa čia per vidurį vien dėl to, kad stogas tai pas mus irgi nusiema kaip ir duris, tai jeigu tu nori paskaityti knygutę, tai turi va šitą va paspausti ir jo. Čia nežinau, kodėl labai nerijus čia skundėsi, nėra taip, kad visai nepatogu. Bet žinai, ne faktas, gal jau vaikai aukštų ūgiai yra. Jo, bet čia gal vienintelis dalykas tas, kad tu nu, negali atsilošti labai, nes jeigu tu sukrenti, tai tu sukrenti va taip va į priekį, nu ir vis tiek ta sėdynė tokia statoka lieka. Pastebėjau, kad ir va čia priekį, ir va čia yra būtent languoti darytuvai, čia dėl to, kad duris išsijama. Tai taip, nes durų nebėra, kaip tu atidarys langus. Kebra, o kam reikalingi durų languoti darymas, kai durys yra išimtos? Nežinau, gal norėsi langus iš tiek kaip pasikelia, o taip va, tiesiog, o taip, va. Ui. Taip, tiesiog kelk, pasikelia. Okay. Ir čia yra, va čia dar ne tik yra daiktadėžė, čia yra varšteliam susidėti. Na. Ir Marija, rodik šedevrą, ką ten slėpia. Nu gerai, golfo galim pažaisti, bet spėjau, ne golfui šitas daiktas buvo skirtas. Man na, rodo, mes čia norim tik priminti, kad šis automobilis ką tik filmavusi seriale Rimti reikalai, tai rimtų reikalų čia ir radom mes gale. Reikia vizitas, bet klausyk kokių geruliškų dalykų. Eik tu sau. Wow. Monika, jeigu neklausysi manęs. Aš jo fraudo vis tiek, Marija, nenori. Va taip va. Pasijungia bluetooth'u per telefoniuką ir gali išsinešti į pležiuką. Marija, dar filmavimas tik prasidėjo, grįžk, prašom. Bet tikrai, kietas daiktas, vat, niekur nesu mačius, kad toks dalykas būtų. Nu jo, ne, nesu mačius tikrai. Ir taip šiai įsideda, pasidėjo? Atgalva taip paprastai turėtų įsidėti, jo, įsifiksavo. Monika, kuris yra pavarų svirtis? Tai čia, aš kaip suprantu, šitas, o čia taip. Yra taip. Varomi, du varomi. Neutralus ir kažkokie 4 litrai, ką reiškia? Čia palėtintojas. Palėtintojas, nežinau. O čia tiesiog svirtis. Bet kokia didelė. Pašiaukas mygtukas. No. Ir visur, matai, kad visur yra džipukai. Taip, džipukai, ne mašinytą nupieštą, o visur džipukai. Man, va. Neišovusios kulkos. Pavyzdžiui, mašinoje važiuoja, nuimk stogą, tai arba pripratęs mygtukas, suvažiuoja. Čia tokio mygtuko o čia yra, va, rankytėm viską. Viską rankytėm ir hopt. Pim, pim. Pim, pim. Passenger o, heat, driver heat, viskas gan lengvai, va, prašau. Ne, nešildykim. Kodėl? Va, backup cam, gali pasižiūrėti, va, kaip gerai rodo. O yra, žinau, kad turėtų būti kažkur mygtukas, kad išvalyti. Va, va klink kamerą. Pažiūrėkit. Išvalė. Išsiplovė. Ir va, čia labai viskas gražiai atrodo, galiu pasakyti. Gan šiuolaikiškai, bet ne per daug. Mhm. Kaip sakyčiau, jeigu būtų vien ekranas, tai būtų keista. Bet va, šitie spidometriukai išlaikyti senosios kartos džipo, tai tas va, priduoda gal žavesio. Keista, kad vis dar yra šitie va dalykai automobiliuose, nes nežinau, kas dar rūko mašinose. Taigi sakė, čia mačio mašinose. O, pažiūrėk, yra ir USB-C, ir šitas USB auksas. Visko yra. Visko. Ir va, langiukai valdosi irgi čia. Man kažkaip labai lengvai joje viskas sukasi. Ta prasme, labai... Nu, nes labai nauja. Nu, bet vis tiek, labai. Mua. Uogytė, tikra vyšnė ant jau torto. Matau kitą dieną, Monika, su tokia pat ir darbą atvažiuoja. Ai, miškiai jau nusipirkau. Aišku, parkuotis be abejo, jis nebus patogus su tokia užpakale. Mm-hmm. Bet vairuojasi ir manevruoja per posūkius labai gerai. Tai Monika, kas galėtų vairuoti tokį automobilį, jeigu nežiūrėtume, jį vairuoja Nerijus? Ai, norėjau sakyti, tik mačio Nerijus galėtų. Nežinau, manau, kad tie žmonės, kurie mėgsta offroadą, turbūt, kad nėra kažkokio stereotipo, kad galėtų būtent vyras, pavyzdžiui. Aš manau, kad net aš galėčiau važiuodama pas tėvus į Švenčionėlius, kai yra pilna pusnų ir daug sniego, pravažiuoti, nes ten pas mus yra
ledo karalystė, ypatingai po didelio snygio. Ir jaustumės užtikrinta, nes jis labai didelis ir taip, sunkus. Taip, bet man yra, aš su juo saugiai jaučiuosi. Kaip saugiai? Baisu, kad aš tai važiuosi mus, bet saugiai jaučiuosi tame, kad nu, pati dėl savo, jis, dėl savo sveikatos ir gyvybės. Man tik tai, žinai, gal keista šiek tiek yra tas, kad na, Lietuvoj džipas nėra labai populiarus automobilis. Pavyzdžiui, aš esu susidūrusi su tokiu variantu, kai man pasiūlė išbandyti Jeep Compass automobilį ir buvo puikus automobilis, bet kažkaip išsirinkau kitą. Ir tada, kadangi man jis visai patiko, aš kolegijai vienai siūliau įsigyti, nes jinai ieškojo, kad būtų pravažus ir taip toliau. Ir ji nepasirinko dėl to, kad po to pabijojo, kad sunku bus parduoti, nes nėra labai populiarūs jie. Kad sako, kokį BMW ar Volkswagen yra žymiai lengviau parduoti. Jeigu neklystų, Kia nusipirko. Atvažiavome į offroadėlį. Monika kažkaip labai itin net lygiojo į vietą, važiuoja itin atsargiai. Nes man tikrai baisu ir šiaip labai dabar yra palyja ir labai slidus smėlis. Jis nesvirus, jis aplipino aiškiai padangas, kurios nėra smėlinės. Tai nežinau, kaip mums seksis. Aš nenoriu to daryti, aš prisipažinsiu ir aš netgi norėčiau iš čia išlipti. Ačiū, buvo su jums malonu ir gražios jums diena. Nerejau, nebijai? Man turėčiau pasakyti, kad ne. Bet? Ne, nebijau. Jis kai toks didelis, tai baisu, kad jis, žinai, kur nors griptels. 8%, kai 11, 12, 13. O, kaip vis čia viską tiksliai rodavo. Prasikasėm čia. Monika? Ką? Tu užsimerkus? Viskas, pabaiga. Marija, nuo šiol aš tavim pasitikiu. Pasitikėjimas įgautas, čia buvo patikrinimas. Manęs netikrinsim šiandien, nes... Man svarbu, va. Pasitikėjimas įgautas? Mano širdis kalatojas. O dabar Monikos ne. Ne, šiandien jau mūsų laida, kadangi baigėsi gaiva, bet nespėjau daugiau. Nebuvo labai baisu? Ne, nebuvo. Dabar reikia apžiūrėti, ar nesubraižėm niekur. Pasitikėjau Gladierką ir Moniką. Marija. Bet ačiū už Moniką, kad aš irgi savo pasitikėjau. Tik vos į kelnes nepridėjau, bet nepridėjau, žinokit. Šiaip tai durniausia gavosi taip, kad Monika atvairavo per miestą iki offroado ir man teko vairuoti offroade automobilį, prie kurio dar nebuvau prisilietusi. Tai mano va toks ir įspūdė, žinai, kad iš tikrųjų atsisėdi ne prie gladiatoriaus, o prie aligatoriaus dydžio automobilio. Labai jis didelis atrodo, kai pirmą kartą įsėdi, bet va dabar važiuojant keliuku, manau, kad nesijausis tas jo ilgis. Irgi labai didelė. Bet jo važiuojant, pavyzdžiui, stačiais kalniukais, kai tu įvažiuoji ir iš karto turi leistis, su Jeep Wrangler pasitikėjimo būtų 100% daugiau negu su tokiu automobiliu dydžio, nes atrodo, kad vis tiek tas jo ilgis arba pasikabinsi kur nors, arba dar kas nors atsitiks. Labai įdomi patirtis, su tokiu dideliu automobiliu dar offroade nesu buvusi. Aš irgi keliaivio vietoj irgi nesėdėjau, o dabar pasėdėjau. Šiaip gan užtikrintai su jo važiuoju, nenorėčiau su jo važinėti Vilniaus senamiščiais, absoliučiai. Su parkingu būtų sudėtinga, man. Netgi išsukti į siauras gatvelės būtų kai kur sudėtinga, nes yra visur tie kuoliukai dabar pristatyti, tai manau, kad labai lietai vyktų važiavimas. Jau su S-klasės Mercedesu gan sunkiai ten pravažiuoju, tai su šituo... tiesiog nenorėčiau, nebūtų komfortas. Man atrodo, Nerijui reikia patarti apsitraukti automobilį Raptorium. Jo. Tada bus iškart drąsiau visur važiuoti ir žolyčių nereikia. Klausimės tik tais, ar naujų telaitį automobilį iš salono norėtum tau vadinti Raptorium.
jeigu neplanuoji su jo vien off-road'u važiuoti, žinai. Jo. Nebent subraižai nuolat kažkur važiuodamas, tada jo. Bet šiaip yra apsauginės plėvelės, kurios klijuojamos. Jos nekeičia automobilio, nekeičia automobilio spalvos, bet kaip kad ant telefono ekrano tu plėvelę užsidedi, taip ir mašiną gali apsitraukti apsauginę plėvelę. Tai gal variantas visai, jeigu karts nuo karto vis tiek va išvažiuoja kur nors tokiu keliuku. Tai smagiau buvo sėdėti keleivio sėdynėje ar visi vairuoti? Man visada vairuoti yra smagiau negu keleivio būti. Man vienintelė vieta, kur patinka būti keleivio, tai ant motociklo. Užsiminė apie motociklus ir žinau, kad būtent šitas gladiatoriaus modelis į savo bagažinę talpina net 94% visų pasaulio motociklų pagal dydį. Tai nu, tokio dydžio, jo, nustepčiau, kad netilpsu. Jo, bet vis tiek yra 6%, kurie netelpa. Nu, tai jau ten tos... Kokioje dydžio? Kebabinės tos gal. Kebabinės, motociklai kebabinės. Tai yra vadinami taip. Ana? Tie, kur tokie su daug visokių dalykų apkrauti. Viskas labai paprastai per programėlę. Op, op. Paslauga aktyvuojama. O. Ba. Žinokit, moteris tai labiausiai paperka visada spalva. Maža raudona mašinytė, šitai mašinai negalioja, labai didelė mašinytė. Bet iš tikrųjų, kaip pikapas, aš sakyčiau, kad labai simpatiškas automobilis. Tai duočiau 9 už dizainą išorės. Už vidaus nepasakyčiau, kad labai daug pasikeitimų čia yra. Yra, multimedija visai smagiai veikia, gan greitai, tai irgi duočiau stiprų 8. Va, o Monika, kaip tu? Išorė irgi, kaip sakai, spalva. Man pats modeliukas vis tiek jinai gražiai atrodo, tik man gal šiek tiek per ilgas. Nu, jau tikrai nepraktiška. Visiškai ne miesto mašina. Jo, tikrai ne. O kadangi mieste man reikia gyventi, aš vertinu pagal save, todėl irgi riebus 9. O vidus irgi toks nestandartinis, bet gal vidui duočiau 8, nes, nu, vat, ne mano. Nu, žinai, tokia labai techninė mašina, tas stogo nusiėmimas. Aišku, būtų labai įdomu jie išbandyti vasarą be visų durų, be stogo pravažiuoti. Bet čia, man atrodo, visai kita emocija būtų. Šaltoka dabar tai daryti, bet iš tikrųjų vidus turi tokių įdomų pribombasų, kaip tos visokios daiktadėžės, kolonėlė viduje, tai įdomybių prigalvota. O emocija, iš tikrųjų, tai tas off-roadas tikriausiai tos emocijos pridavė labai nemažai. Emocija tikras tvirtas 9, labai smagu, labai įdomu. Jeigu nebūtų šeimininko ten gale, tai dar būtų įdomu, nes dar pasidraskyčiau labiau. Tai. Aš gal būčiau, jeigu šeimininko nebūtų buvę gale, gal būčiau nalpus iš baimės ir streso. Bet emocija šiaip man labai patiko vairuot. Offroadas man sukelia tiek daug streso, kad 10 duoti tikrai negaliu, nes man rankos drebėjo kas 10 minučių po visko. Tai irgi bežioniausi nuo tavęs ir sakysiu, kad 9. Tai visai neblogas viduriukiukas pas mus gaunasi ir šiaip iš tikrųjų įspūdingas automobilis, manau, mieste atkreipia dėmesį ne vieno žmogaus. Gerai, viskas, taip? Taip, tai kviečiame susitikti kiekvieną antradienį per 2TV22 arba mūsų Urbs TV kanale. Kur pamatysite visas mūsų laidas, tai komentuokite, spauskite patiktukus ir dalinkitės šią puikią žinią. O šiandien sakome, iki. Iki.